panašiai. Skaičios žemės mergužėlės, tos kurių tu nematėjai. Žalios gyro žalios jos bus pasiaunas. Žalios gyro žalios jos bus pasiaunas. Pasiaunas. Agus gyros pasužėliai už šiasi gėsmi. Žuba umba penužėliai pas mergelė jo dami. Vyksiu pasu žiedą iškeliais laukais. Atsinešiu mielą. Žiedų papuošiu, altų žiedų aero, jos akių žydrų, pažina. Žiedų papuošiu, pažina. Žiedų papuošiu, pažina. Žiedų papuošiu, pažina. Rūkai duokit penkis. Va taip. Wow. Bravo, bravo, bravo. Nu kaip, nu kaip. Įtampa ar jaudulys ar laimė? Kas širdyje? Taigi jau pasipiršom, tai visai nieko. Kuo daugiau benorėti. Ok, labai gerą kartoti šiaip yra pavadinimo grupės, ne? Thundercocks. Pas mus Thundercocks dabar ant scenos. Ir Mindaugas Osvaldo, labai malonu. Prašau, Nomeda, kaip jums? Pirmiausia, tai sveikinu labai Gabrielę. Puiki daina, puikus pasirinkimas ir manau, kad labai, labai tiko būtent Osvaldui ir Mindaugoj. Aš jaučiu su juo. Greitai čia. Viskas. Jūs jau sirenko, ai, gerai, va. Okei. Man patinka, va toks turbūt aiškumas ir taikumas visą laiką. Opero solistė, aišku, be jokių makaronų. Benai, į kurią pusę linksta tavo klausa širdis, kas laimėjo šią dvikovą? Man šitas pasirodymas iš tikrųjų labiausiai patiko per repeticijas. Labai netikėtas ir labai įsimintinas ir gerai parinkta dvikova, puikiai parinkta daina. Man fainai, kad Thundercocks atsirado tokio stabilumo gal šiek tiek šitam pasirodyme, ko trūko aklosiuose. Bet Osvaldas su Mindaugu, aš, nu, tiesiog mano dalis širdies atrodo priklauso jiems. Dar iš praeitą sezoną. Tai... O dieve, kaip malonu. Tai, nu, tiesiog aš jaučiu tikrai labai didelę simpatiją. Aš džiaugiuosi, kad jie yra duete šį kartą. Ir man kažkaip, nu, labai smarkiai gaila būtų juos prarasti. Taip Nomeda taip pergalingai juos čia jau pasveikino, atrodo, kad Nomeda nusprendė, kad jie į sekantį etapą eina. Tai aš Osvaldą ir Mindaugą taip pat jaučiu pasirinkčiau, bet taip santūriau šiek tiek. All right, netrukus išgirsime Gabrielės nuomonę, kaip iš tikrųjų yra. Jinai, net, matau, kaip čia iš... Man atrodo, tu išraudus esi kažkodėl, tai žinai, tu esi iš įkarščio ir džiaugsmo. Thundercock. Va. Jo. Vaidai. Koks grupės pavadinimas? Thundercocks. Bet Osvaldas su Mindaugu irgi visiškai neatsiliko ir kaip tikras griaustinis atvarė į tą sceną, tai tikrai irgi Thundercocksai esat. Ir manau, kad vienas kitam nepakenktumėt tikrai pasirodymuose, ypatingai muzikliniuose. Aš dar vieną dalyką labai noriu išskirti, kad grupė groja tiesiog labai gerai. Jūs ja, tikrai labai, labai gerai groja. Ja. Super. Šitas sunkus pasirinkimas, aš nežinau, jūs taip vienas kitą gerai papildėt šitoje dvikovoje. Aš Gabrielės vietoj tikrai nagus kramtyčiau, nes veiką nedarykit taip žiūrovai namuose, bet sunku, tiesiog sunku, nežinau, galbūt saugočiau savo kišenę šias dvi komandas. Labai fainai. Kurias pakartok? Thundercocks ir Osvaldą ir Mindaugą išsaugot. Dabar aiškiau. Šiaip yra toks momentas, kad Osvaldas ir Mindaugas, nu, jie kažkaip va, dabar labai tas pasirodymas toksai
gražiai susiklyjavo, bet aš dabar kažkaip pagalvojau, kad jeigu juos atskyrus, vėl sugražinus į, pavyzdžiui, klasės arba pagalvojus apie nokautus, jiegi žiauriai skirtingi yra. Dabar jie kažkaip su šiek tiek taip susiklyjavo į tokį bendrą pasirodymą gražų, bet iš tikrųjų jie labai labai skirtingi yra. Tai Vaidas gerą užčiapė dėl saugumo, nes labai daug svorio turi abi grupės. Abi nykstančios rūšis yra. Gabrielė. Stipru. Nuo tavęs priklauso viskas. Ką galvoji, ką darysi? Matau, prieš tai buvo daugiau užtikrintumo tavo akise. Buvo. A ne? Taip, labai man patiko pasirodymas. Mindaugas vakar po repeticijos karvės šėrė, o ryte išlaikė du egzaminus. Ir miegojo vieną valandą, o va kaip gerai atrodo. Ir dainuoja. Tai čia šiaip, kad žiūrovai žinotų, ką kartais tenka patirti atlikėjams prieš lipant į sceną. O kokį egzaminą? Endokrinologijos. Neuroendokrinologijos, tiesiog. Tikiuosi per egzaminą parašėjai šitą be klaidų. Pakankamai. Gabrielė, grįžkime prie tavęs, mes turim čia dvikovą. Įvyko dvikova, du pasirodymai, vienas iš jų, viena iš jų komandų turi keliauti toliau. Kas keliauja į nokautus, tavo manimu? Per repeticijas mes tiesiog su Osvaldu ir Mindaugu mes galim nueiti tiek daug skirtingų teritorijų ir jie labai džiaugsmingai eksperimentuoja ir žiūri mane kaip į kolegę, su kuria galima atrasti kažką naujo. O su Thunder koks man buvo tas iššūkis, kad jie žiauriai griežti savam braižė. Ir iš vienos pusės pagarba jums už tai, kad jūs žinot, ką jūs mėgstat, kas jūs veža ir jums joks kitas žmogus nepakeis jūsų nuomonės. Ir pagarba už tai, kad jūs nesuabejojat. Bet iš kitos pusės aš esu projekto žaidėja ir aš turiu mąstyti dar šiek tiek ir į priekį ir nepamiršt, kad čia yra ne tik šito vieno pasirodymo konkursas, bet ir platesnio paveikslo. Todėl šiandien aš renkuosi Osvaldą ir Mindaugą. Osvaldai ir Mindaugai, sveikiname jūs! Šaunuoliai vyrai, šaunuoliai! Dvigubą šventę. Eikit, skubėkit ruoštis. Osvaldas su Mindaugu, apskritai apie juos reikėtų, galėtų būti serialas vien iš jų gyvenimo. Žinant, kad tai yra ūkininkas, kuris Paryžiui baigė operinį dainavimą ir antrą kartą netingė eiti Lietuvos balsą ir patirti tiek daug ir emocijų, ir nuovargio, ir važinėti per visą Lietuvą. Matyt, tikrai geras projektas, jeigu jisai tai pasiryšta. O, tai kaip jis jaučiatės? Gerai. Fainai. Labai kažkokia ramus. Ko daugiau reikia? Nu, tai po jau visko, tai ramus. Turik džiaugtis. Tu neįsivaizduoji, ten 200 per sekundę pulsas buvo, kol neišgirdo verdikto. Jo, ir ten visi pareitimai, kad... Čia taip gerai, bet ne, ne, ne. O buvo atsuabėjoja, kad ne jūs pasirys? Jo. Buvo momentai. Ypač, pradėjo kalbėti. Ypač pavaidot. Labai ačiū šitą patirtį, nes tiesą sakant, sustot su šitais dviem nuostabiais vyrais, Osvaldu ir Mindaugu, ir trysia kartu dainuoti. Tiesiog ačiū šitą progą, nes visų pirma, mes ir patys manom, kad su jais kartu atlikome labai puikią tos dainos versiją, labai smagę ir asmeniškai ačiū nuo manęs, nes man toks buvo malonumas dainuoti greta tų vyrų ir tikrai netgi pats truputėlį nustebau, kad dar tikrai turi. Gan neblogai dar pavyko kartu su jais. Turi gerą rimtą žaibą, tikrai. Šaunuolis, sveikinam tave, ačiū labai, ačiū Gabrielė tau. Ačiū jums. Thank you guys very much, ačiū visiems labai, bravo. Išlydėkit aplodismentais, išlydėkit drąsiai, garsiai. Labas, prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą, kur galėsi pamatyti visų dalyvių pasirodymus.